Galimybė dirbti nuotoliu suteikia šansą praleisti žiemą, kur šilta ir saulėta. Šiluma yra labai svarbu, bet mums ne ką mažiau svarbu yra ir dienos ilgumas bei saulės kiekis. Trumpiausia diena šviesaus paros metų skirtumas tarp Lietuvos ir Kanarų salų yra daugiau nei 3 valandos, kas leidžia net ir po darbo valandų turėti kokybišką laiką gamtoje ir mėgautis ne tik šilumą, bet ir saulę. Palanki laiko zona ir ES tvarka paverčia Kanarų salas itin patrauklia žiemojimo vieta. Toliau papasakosiu, kodėl mes pasirinkome būtent šiaurinę Tenerifės dalį praleisti savo žiemą. Šiaurinėje salos dalyje yra labai mažai turistų ir gyvenimas čia vyksta vietinės kultūros ritmu. Užtenka tiesiog gyventi kartu ir taip pažinti vietinės tradicijas, papročius ir gyvenimo filosofiją. Viskas susideda iš mažų smulkmenų ir kad susidarytų visas paveikslas, reikia nemažai laiko. Būtent žiemojimas Tenerifės šiaurėje mums padėjo labiau pažinti ispanišką kultūrą ir atrasti naujų skonių ir potyrių. Salos gyventojai tikrai moka švęsti gyvenimą, tai geriausiai galima pajusti kalėdinį laikotarpį bei vasario pabaigoje vykstančių karnavalų. Muzika, paradai, pramogos ir tūkstančiai žmonių užlieja sostinės gatves. Užkrečiantis geros nuotaikos ir energijos užtaisas. Mes nesame iš tų, kuriems barai ir restoranai yra neskiriama savaitgalio dalis, bet atsispirti La Laguna miesto senamiesčiui savaitgalio vakarais yra labai sunku. Miestelio energija, maistas, kultūra, architektūra ir žmonės priverčia grįžti dar ir dar. Kiekvieną kartą nuvažiavę vis randame kažką naujo. Renginį, parduotuvę ar kavinę, ar tiesiog gerą maistą. Turbūt geriausias metas aplankyti La Laguna yra gruodžio mėnesį, kai vis būna pasipuošęs tūkstančiais lempučių. Mugės, saldumynai ir dainos užlieja gatves. Šis šventinės nuotaikos laikotarpis nepalieka abejingų. Jei mėgstate banglenčių sportą, šiaurė turi pasiūlyti bene pačias geriausias salos vietas. Tarp Bahamar ir Punta de Hidalgo miestelio randasi 2 puikios vietos šiek tiek pažengusiems mėgėjams. Jos išsiskiria savo stabilumu ir kokybė. Puerto de la Cruz miestelio Playa de la Martínez puikiai tinka pradedantiesiems. Jei norite suderinti pasitaškymą bangoje su diena pliaže, jums puikiai tiks pečioje esantis Playa del Socorro arba pačioje šiaurėje esantis Benijo ir San Roque paplūdimiai. Rekomenduotina visada prieš važiuojant pasitikrinti prognozes. Jei tai jums bus pirmas kartas, visada geriausiai pradėti su mokytojais, kurių pasirinkimas tiek šiaurėje, tiek pietuose yra itin platus. Taip pat reikėtų nepamiršti banglenčio etiketo ir pagarbos vandenyje. Vietinių banglentininkų kantrybė nebegalinė. Šiaurėje greta vienas kitą esantis La Laguna ir Santa Cruz miestai kartu turi beveik 400 000 gyventojų. Tai rimtas vidutinio dydžio miestas ir toks gyventojų kiekis palaiko mišinius verslus, kurie gali pasiūlyti reikalingas paslaugas ir prekes, kurių jums reikės apsistojus ilgesnį laiką. Tai gali būti produktai, restoranai jūsų specifiniai dietai, priedai prie elektroninės technikos, grožio procedūros, apranga ar avalynė. Saloje pajamų mokestis yra tik 7%, tad didesnė pasiūla jums garantuos geresnę kainos ir kokybės santykį. Šiaurė turi ne vieną mikroklimatą ir kiekvienas iš jų turi savo augalus ir kraštovaizdį. Čia galima rasti ir artimą dykumos klimatą rytinėje dalyje, įspūdingą mišką viduryje, mažaūgius kalnuotus miškus pačioje šiaurėje, Havajų šlaitus Sauzal ar Lietuvą primenančias pievas šiauriau nuo La Lagūnos. Žygiai visų lygių keliautojams, banglentės, egzotinių žuvų žvejyba, maudynės natūraliuose baseinuose ir viskas čia pat, trumpos kelionės atstumu. Mes dažnai gaminame namuose. Mėgstame kokybišką ir sveiką maistą. Geram maistui reikia kokybiškų ir šviežių ingredientų. Šiaurėje esantis didžiuliai Carrefour ar Alcampo prekybos centrai yra mūsų išsigelbėjimas. Čia yra ne tik platus maisto prekių pasirinkimas, bet ir savotiškas langas į ispanišką, o kartais net ir kanarietišką valgymo kultūrą. Šviežių daržovių ir vaisių lentynos atspindi tai, kas dabar auga saloje, o sezoniniai šventiniai pasiūlymai supažindina su vietinių įpročiais ir tradicijomis. Šeštadienio tradicija išvyka į vietinius ūkininkų turgelius. Čia galima rasti šviežių vaisių ir daržovių, vynuogių gaminių, vietinio moho padažo, prieskonių, sūrių ir kepinių. Mums labiausiai patiko Tokoronte ir Leguančia turgeliai. Verta aplankyti ir mažesnės fruterijas. Vienoje iš jų radome mėgstamiausią mūsų moho padažo versiją. Bahamar miestelis mums yra taip vadinamas sweet spot, aukso viduriukė. Čia karaliauja kalnai, saulė ir vanduo. Miestelis mažas ir ramus, tačiau už 20 minučių jau galės atsidurti šurmuliuojančiame senamiestyje ar didelime prekybos centre. Vietinis paplūdimys, natūralaus vandens baseinai, pasivaikščiojimo takai pakrantė, sporto aikštelės, geriausios banglenčių vietos, žygių takai, jaukios kavinaitės ir viskas ėjimo atstumu. Prieš važiuodami į šiaurės Tenerifę, iš žmonių pasakojimų susidarėme vaizdą, kad čia šalta ir visada lyja. Bet vos po poros savaičių supratome, kad radome puikias sąlygas žiemoti ir mėgautis kiekviena diena. Svarbiausia atlikti namų darbus ir pasirinkti vietą, kuri geriausiai atitiks jūsų gyvenimo poreikius. Jei norite sužinoti daugiau apie Tenerifę šiaurę, kviečiame pažiūrėti ir kitus mūsų video šiame kanale.